jautėsi visai neblogai, vaikam, manau, tikrai patiko, gavo daug žinių, informacijos. Tikiuosi, kad visi savins, priims ir panaudos ateityje. Taip, labai, manau, kad gavo gerą emocinį užtaisą, tikrai buvo svečiai garbingi, nusipelnęs treneris, vedė treniruotės tokio lygio, tai tikrai manau, kad gavo daug naudos ir tikiuosi, kad panaudos ateityje. Jo, tikiuosi, kad bus motyvuoti vaikai ir eis į priekį, to ir norim mes visi treneriai. Be abejo, kiekvieną kartą iš tokio trenerio gali pasisemti naujų idėjų, informacijos. Taip pat tikrai labai smagu, labai džiaugiamės ir man nauda, ir vaikam nauda, ir manau, tikrai visiems didelis pliusas tokie renginiai. Man labai gerai šiaip sekėsi, patinka tokie visi turai. Viskas, labai patinka varžytis su kitais, tai manau, šiandien labai gerai sekasi. Šiek tiek griežtesnis, kitokie būdai negu paprasto mūsų trenerio. Ir greitesnis žaidimas, tai labai patiko. Tai aš manau, puikiai pritaikysim ten tą aštuonetuką, kad supainėt priešininkam galvas, taip pat galėsim tą stepautą pritaikyti, daug ką galima šito pritaikyti. Sunkiausia tai buvo turbūt prisiverst gintis, nes žinojom, kad ateis jaunesni, tai kažkaip prisiverst nusiteikti, vėl treniruoti, dar pamokas. Tai. Aš manau, super šita treniruotė, vaikam geri įspūdžiai, treneris parodė naujų dalykų, motyvacija, super, kad federacija tokius renginius rengė, aš manau, ir treneriam pasižiūrėti, ir vaikam pamatyti, pasisem žinių iš aukščiausio lygio trenerių, tai aš manau, labai gera idėja. Aš manau, tai šiandien treniruotės matėsi, kaip jie ėjo, kovojo, krito ant kiekvieno kamuolio, stengėsi parodyti, ką sugeba, ką moka, klausėsi trenerio, tai aš manau, tikrai kiekvienam pridės motyvacijos ir noro treniruotis, eiti į priekį ir tobulėti. Taip, tai kaip atvažiuoja tokie treneriai, Lietuvos rinktinės treneriai, jie mato kur per televizorių ir praveda treniruotę, duoda patarimų, tai aš manau, kiekvienam didelis postumis į priekį.